Mūsų fizinės medicinos ir reabilitacijos centras GEMA siūlo platų asortimentą reabilitacijos paslaugų. Ne tik reabilitacijos, bet ir įvairių medicininio paslaugų. Šiandien visi bėgam, skubam, lekiam, neturim laiko. Vieni labai aktyviai gyvenam, sportuojam, einam į įvairius sporto klubus, plaukiam baseine, bėgiojame, šokinėjame parašiutu ir patiriame traumų. Iš tikrųjų, tas greitas tempas, neparuošti raumenys ir vieną dieną, žiūrėkit, mes jau ligoninėje. Tačiau paskui vėl labai norime grįžti į aktyvų gyvenimą, vėl daryti tą patį. Ir kągi reikia daryti? Na, o tada reikia mediko pagalbos. Mūsų reabilitacijos centre GEMA pavyko suburti labai profesionalią reabilitacijos specialistų komandą, kuri šiandien pasiruošusi išspręsti jūsų problemą greitai. Mes dirbam nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro ir laukiam jūsų tada, kada jums atsitiko trauma. Ir nereikia laukti savaitės, 2 ar 3, kreipkitės šiandien, čia ir dabar. Kai nutinka trauma netikėtai, aktyvūs žmonės nori labai greitai grįžti vėl į aktyvų gyvenimą ir daryti tą, ką darė iki to. Ir iš tiesų nėra tokios stebuklingos tabletės arba tokios stebuklingos injekcijos, kuri vienu kartu galėtų visą problemą išspręsti. Tai tada žmonės kreipiasi mus ir iš tiesų sako, reikia man reabilitacijos labai greitos. Tai tada mes ir galim pasiūlyti naują Lietuvoje reabilitacijos metodą, tai yra krioterapija, gydymas ypatingai žema temperatūra, naudoja -78 laipsnius ir tokiu būdu greitai pasiekėm reabilitacijos efektą. Mano pacientai sportininkai sako, kad reabilitacija sutrumpėja maždaug trečdaliu, o kartais net ir per pusę ir grįžta į aktyvų sportą arba į aktyvų gyvenimą, į treniruotės ne po 3 ar 4 savaičių, kaip įprasta, na, o greičiau dažnai po 2 ar netgi po savaitės. Šiandien dažnas žmogus Vilnietis kenčia nuo didžiulės hipodinamijos. Kaip atrodo mūsų diena? Mes visą dieną praleidžiame ofise, sėdime prie rašomojo stalo, tada sėdame į automobilį, grįžtame į namus, na, o ten vėlgi nėra judesio, nėra pratimų, nėra mankštos. Visi lyg ir girdėjom ir žinom, kad reikia sportuoti, tačiau dažnai visiškai nežinom, kaip tą reikia daryti. Ir tokiais atvejais tikrai reikėtų kreiptis į medicinos specialistą, į profesionalą, kuris parinks būtent tą pratimų kompleksą, tą būdą sportuoti, kuris bus mielas jums. Galbūt vienam patinka eiti į salę mankštintis, kitam patinka joga, trečiam pilatesas, na, o kitas negali dirbti su grupe. Taigi tokiam pacientui tikrai reikalinga individuali mankšta su profesionalu kineziterapeutu, o jau jisai parinks tuos pratimus, kurie jums patys svarbiausi ir geriausi. Mūsų kūnas sudarytas iš kaulų ir tai be abejo niekam ne naujiena. Jeigu pažiūrėsime stuburiuką, tai jis atrodo kaip iš atskirų mažų kaulelių sudėtas, na, kaip vaikiškas žaidimas. Ir dažnai kyla klausimas, kaipgi laikosi tie kauliukai sudėti vienas ant kito. O paslaptis yra labai paprasta. Jos laiko raumenys. Lygiai taip pat, kaip mes galim vaikščioti raumenų dėka, galim atsisėsti, galim atsistoti. Ir mano pacientai, kada ateina į centrą, kreipiasi konsultacijos, klausia, ką daryti, man nusilpo raumenys. Ir čia nėra vėlgi stebuklo. Yra labai paprastas dalykas, reikia daryti pratimus. O pratimus galima daryti įvairiai. Galima daryti sveikatingumo centre, galima juos daryti su treniruokliais, galima daryti su specialiais renginiais, šiuo atveju Terapimasterio įrenginiu. Tačiau pats svarbiausias įrenginys šitoje situacijoje tai yra kineziterapeutas. Ir be kvalifikuoto kineziterapeuto, be jo pagalbos, be jo žinių ir ranko nepadėsim nei vienam. Ir iš tiesų šiandien labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi, kad mūsų reabilitacijos centre dirba ypatingai kvalifikuota kineziterapeutų komanda ir jie be abejo specializuojasi. Vienas geriausiai išmano kelio sąnarį ir gali padėti, jeigu jums įvyko kelio sąnario trauma, kitas ypatingai gerai žino, kaip atstatyti nugaros raumenį, na, o dar kitas jums padės, jeigu įvyko kažkokia tai rimta liga, insultas ar kiti baisus dalykai. Ir be abejo mažieji mūsų vaikučiai. Jiem turime ypatingai stiprią komandą kineziterapeutų ir masažuotojų, todėl labai kviečiame mažuosius mūsų ir jų tėvelius ne tik tai atlikti kineziterapijos procedūras, bet ir ateiti išsitirti, pažiūrėti, ar jūsų vaikučio laikysena, lygsvara, pėdutė yra gera, tokia kokia turi būti. Na, o jeigu atrasim kažkokią tai bėdą, tai be abejo kreiptis į konsultantą ir jisai jums pasakys, kokie batukai turi būti jūsų vaiko, kokia mokyklos kėdė turi būti, na ir kaip ruošti pamokas. Tam, kad atlikti kokybišką kineziterapiją ir pritaikyti pratimą tam raumeniui, kuriam norim pritaikyti, kad gaut patį geriausią efektą, tai
tai reikia ne tik tai žinoti anatomiją, bet ir nustatyti, kuris raumuo yra pažeistas ir nusilpęs. Tai šiai dienai labai džiaugiamės, kad turim ypatingai modernų kombinuotos terapijos, elektroterapijos, ultragarso ir diagnostikos aparatą, kur galima atlikti miografiją ir tada jau tiksliai žinosim, kuris net ir pats smulkiausias raumenukas yra pažeistas, o tada jau kineziterapeutas parinks tą pratimą, kuris galės atstatyti sutrikusią tą raumens funkciją. Jeigu nepavyksta to padaryti tik pratimais, galima pasitelkti ir elektroterapiją, tai yra elektrostimuliacija, ir tada tiksliai uždėjus elektrodus ant to pažeisto raumens galima nustatyti, kokia yra bėda ir tada jau ją gydyti. Kai problema yra įsisenėjusi, tai dažnai neužtenka ir vienos procedūros, tada taikom procedūrų kompleksą. Paprastai jisai susideda iš aktyvios procedūros, dažniausiai tai yra kineziterapija arba gydymas judesiu, ir tada prie to prijungiam kitas procedūras. Masažą, elektros terapiją, bet kiekvienu atveju būtina yra daktaro konsultacija, ateina pas mus, mes pasišnekam, pasižiūrim komandai, kartais reikia ir visos komandos pasitart, tiek gydytojo reabilitologo, tiek neurologo, kartais traumatologo, ortopedo, ir tada nusprendžiam, koksgi procedūrų kompleksas arba koks reabilitacijos, kokia programa reikalinga tam pacientui. Dažnas iš mūsų susiduriam su nugaros skausmu, o tada pasimetam, nežinom, ką daryti, nuo ko pradėti, kur kreiptis. Ir dažnai pralaukiam tą momentą, laukiam savaitę, 2, kartais net ateina pacientai, kuriem nugaras skauda mėnesį, 2, 3. Ir iš tiesų tada padėti yra daug sunkiau ir reabilitacija užima žymiai ilgesnį laiką. O jeigu jūs tik suskaudus nugarai arba tik atsitikus kažkokiai tai bėdai kreipsitės į gydytoją, į masažuotoją, į kineziterapeutą, tai sveikimo laikas bus žymiai trumpesnis. Ir būtent asmeniškai jums bus parinkta ta procedūra, kuri gali jums padėti ir išgydyti nugaros skausmą kiek galima greičiau. Gausit ne tik procedūras, bet labai svarbu gydant nugaros skausmą yra mokymas. O mokymas susideda iš viso jūsų gyvenimo būdo. Iš to, kaip jūs sėdite, kaip jūs gulite, kaip jūs keliate daiktus nuo žemės, kaip reikia vairuoti automobilį. Tai visų šitų dalykų galima sužinoti pas mus centre. Masažas ypač mėgstama pacientų procedūra, nes tuo metu jie gali atsipalaiduoti, relaksuotis ir pajusti ne tik gydymo efektą, tačiau ir malonumą. Tačiau dažnai pas mus kreipiasi pacientai ne tik kaip gydymui, ne tik kaip gydomojo masažo, tačiau nori ir kosmetologinio efekto. Nori būti gražesni, moteris labai dažnai kenčia nuo celiulito problemos. O tam yra šiuo metu didžiulis arsenalas priemonių, įvairūs tepalai, kremai, tačiau turim ir labai gerų masažo metodų. Ypač mano patirtim efektyvus yra vakuuminis masažas, anticeliulitinis, kuris yra skirtas būtent tom kūno vietom, kurios yra problematiškos. Tiesa, procedūra nėra visiškai maloni, tai moteris turėtų žinoti ir nusiteikti, kad šiek tiek skaudės, tačiau to nereikėtų išsigąsti, kadangi efektas iš tiesų yra labai geras. Ne 1 ir ne 2 metai dirbu su tuo aparatu ir tiesiog esu pamėgusi šitą procedūrą, tą patį mėgsta ir mano pacientės. Mūsų sveikatos centras Gema šiai dienai yra pirmas privatus medicininės reabilitacijos centras Vilniaus mieste. Koksgi mūsų išskirtinumas? Mūsų specialistai dirba tik tai įrodymais pagristos medicinos metodais. Mes netaikom kažkokiu tai išsigalvotų, vieno specialisto sugalvotų metodų, tačiau stengiamės dirbti taip, kaip kineziterapeutai, gydytojai dirba Europoje arba Amerikoje.